Smagu, kad vėl susitinkame ir kalbėsime apie augalus padedančius ir kepenims, kad juose sklandžiai vyktų procesai būtini tam, kad gyventume. Kepenys kuo svarbios žmogaus organizmui. Jos prisideda prie virškinimo, gaminamos tulžį, kuri yra nepaprastai svarbi virškinant riebalus, pasisavinant žmogui reikalingus įvairius vitaminus. Kepenys atlieka ir labai svarbią detoksikacinę funkciją, suardydamos iš aplinkos kartu su maistu patenkančias toksines medžiagas. Taip pat labai svarbu tai, kad kepenyse sintetinami pagrindiniai organizmo baltymai, tai yra ir statybinė medžiaga, baltymai ir atlieka imuninės sistemos pagrindinės apsaugančias nuo ligų funkcijas. Taigi kepenys svarbus yra labai organas, bet kas yra pagrindiniai kepenų priešai? Dėl ko žmonės gali susirgti kepenų ligomis? Ne pasakysiu didelės paslapties, bet vis tik svarbiausias priešas kepenims yra alkoholis. Lietuvos gyventojai dėja buvo Europos statistikos lyderiai pagal vieną iš nelabai malonių rodiklių, pagal mirtingumą nuo kepenų cirozės ir alkoholio sukeltų kepenų ligų. Dar iš tų, na, tokių paprastų priežasčių reiktų paminėti ir nutukimą bei viršsvorį. Riebalai atsideda ne tik paodėje, bet ir vidaus organuose. Ir kepenų suriebėjimas yra viena iš nutukimo pasekmių. Labai dažni toksiniai kepenų pažeidimai nuo alkoholio ir cheminių vaistų, nes įvairiaus amžiaus žmonės suvartoja labai daug nesteroidinių vaistų nuo uždegimo, pavyzdžiui, kaip aspirinas, ibuprofenas, vartoja daug skausmą mažinančių analgetinių preparatų, tokių kaip paracetamolis ir kitų. Visa tai turi įtakos mūsų labai svarbiam organui kepenims. Vaistinėje siūlome Vivavi tabletės kepenims, kurių sudėtyje yra smiltininio šlamučio žiedų, pipirmėtės lapų, ramunėlės žiedų, lakišiaus žolės, kiaulpienės šaknų, kukurūzų liemenėlių su purkomis ir tikrojo margainio. Šlamučio žieduose esantis flavonoidai, rauginės medžiagos, vitaminai, dervos, organinės rūgštys ir kiti junginiai padeda skatinti tulžies išsiskyrimą, taip pat mažina tulžies ir bilirubino koncentraciją, padeda esant tulžies pūslės uždegimui. Pipirmėtės lapai ir juose esantys eteriniai aliejai yra spazmolitinė, tulžies išsiskyrimą skatinanti priemonė, padeda pykinant, vemiant, esant žarnyno spazmams. Į sudėtį einantys ramunėlės žiedai yra turtingi eteriniais aliejais, flavonoidais, kurie padeda gerinti virškinimą, tulžies išsiskyrimą veikia spazmolitiškai. Lakišiaus žolėje kiaulpienės šaknyse esantys flavonoidai didina virškinimo liaukų sekreciją ir pagreitina tulžies išsiskyrimą. Kukurūzų liemenėliai su purkomis pasižymi ne tik tulžies išsiskyrimą skatinančių, bet ir tulžį skystinančių poveikių. O tikrojo margainio vaisiuose esantis kompleksas, vadinamas silimarino, padeda saugant ir valant kepenis nuo virusų ir toksinų, padeda regeneruoti kepenų ląsteles, apsaugoti nuo žalojančių veiksnių, švelniai valo, gydo ir stiprina kepenis. Vivavi tabletės kepenims tinka vartoti geriant vaistus, vartojant daug alkoholio, valgant riebų maistą, organizmą veikiant nikotinui ar kitiems toksinams, organizmą veikiant virusams. Rekomenduojama gerti po 2 tabletes 2 kartus per dieną prieš valgį, užgeriant pakankamų kiekių vandens. Vivavi tabletės kepenims galite įsigyti visose Kamelia vaistinėse.